Vilniaus rajone, Glitiškių dvaro teritorijoje augantis ąžuolas nuo seno laikomas susitikimo vieta. Dvaro jaunimas čia ne tik pasimatymus skirdavo. 1831 metais prie ąžuolo rinkdavosi nepasitenkinimą dvarininkų išlieti. Susitikę tardavosi, kaip galėtų pasipriešinti cariniai priespaudai. Galiausia, tais pačiais metais, susitikę prie ąžuolo, išsiruošė į Vilnių, kur įsijungė į sukilėlių gretas. Aukšto, išskirtinio ąžuolo šakas buvo pamėgę ir gandrai. Viena baltų gandrų pora tame pačiame lizde perėjo daugelį metų. Rudenį išskridę, pavasarį vėl grįždavo. ...1975 metais taip pat aplink ąžuolą suko ratus, tačiau į lizdą netupė, pasirinko kitą medį. Po kelių dienų ąžuolo šaka su tuščiu lizdu nulūžo. Glitiškių ąžuolas laikomas vienu aukščiausių Lietuvoje, jo aukštis 24 metrai. Kitiems ąžuolams galiūnams medis nenusileidžia ir kamienų storiu, jo apimtis 7 metrai 40 centimetrų. Tai trečias pagal storį ąžuolas Lietuvoje. Gamtos paminklu paskelbtas ąžuolas auga Vilniaus rajone Glitiškių kaimo dvaro teritorijoje.